Skaniausi kebabai mieste dabar gali būti ir tavo virtuvėje. Šiam tikslui vištieną gerai padengiam česnakinę druską, papriką bei rūkytą papriką ir marinuojam, kol pasiruošim kitką. Pasmulkinam krapus, sutrinam česnaką ir sumaišom su graikišku jogurtu, majonezu, kalendra, druska ir pipirais. Turėsim skaniausią česnakinį padažiuką. Plonai supjaustom svogūnus ir greit juos pamarinuojame cukraus, ryžių acto bei vandens marinate. Iškepam vištieną ir leidžiam jai pailsėti, kol supjaustysime mėgstamas daržoves. Pasmulkiname ir vištieną, tortilę pabarstom sūriu ir ant nedidelės kaitros leidžiam sūriu išsilydyti. Iškart nespėjus jai atvėsti, konstruojame savo skaniausią kebabą, neužmirštam padažo, tvirtai susukam bei sutvirtinam dantų krapštukais. Apskrudinam orkaitėj, apačią apsukam foliją, kad būtų patogiau valgyti ir iškart ragaujame. Pilnas receptas aprašyme, skanaus.